O, kalba su tavimi antis. Palieka laivas krantą. O, atsimink, va tas bus baltas laivas, matai? Bet čia tai šakės, kaip užsimaskavė, žiūrėk šitas įplaukimas. Mes prisiminsim. Va. Neša, neša mano laivą. Va, žiūrėk, draugų susiraisim. Supratau, dabar vietoj to, kad išsiplodintų, tai tu čia man... Nesinervuok. Va, jachta plaukia, reikia mums tenai varyt, prisijungsim. Gal mus patems kur nors. Plaukiam ten prie kranto. Ne, ne, va ten va. Ten. Kodėl? Šiaip savo. Taigi mes plaukime savo. Ne, dabar dreifuojam tiesiog, kur neša mus vėjas. Pasiklydę vandenyne. Kas nors matosi? Nu, nejudėk! Oi, laivelį, laivelį. Tai ten tas dvaras, ar ne? Va ten, ar ne? Ne. Ne? A, jūs šitos salos? Tai davai varom. Seniuk. Reikia mums užkariauti dvarą. Pavargo rankas. Dar tik pradėjom plaukti. Prieš 5 minutes. Paprašyk, kad mus paplukdintų laivelis. Mums reikia pagalbos iš šalies. Sukasi mūsų laivas. Atbulinę pavarą įvažysim. Kaip tau dvaras? O, žiūrėk, kaip mes gerai neša vėjelis. A ne? Vėjas pučia mano laivą. Kas prisisioja vandenį? Šaunuolė. Kur važiuojam namo? Kur norėtum plaukti? Pagalvok. Kur tavo labiau traukia? Tokios bangos, o ne?
vandenyną plaukiau. Nu, kol kas nesimato skelių. Man atrodo, jau pajaučiam. Šiaip toks skaidrus atrodė vanduo, bet dabar tai nepanašu, kad būtų labai skaidrus. Patinka tau bangelės? Nori gal kabanosą? Neapsivemsi? Gal jau nori plaukti? Ką? Ne. Tai turbūt nes čia mus nuneš, neaišku kur. Žiūrėk, juos tuoj suvažinės, laivas didelis. Tai kaip tau atsipalaidavimas? Oi, banguoja laivelis. Kodėl? Oi, mes jau plaukiam atgal kažkur tai. Kur varom? Plaukiam ten palei krantą. Tai sakai, tada to aš jau pasiūliu. Prie kito kranto? Matysis dugnas. Tik nieko dugne liko. Kitėlė kapitonė mus neša. Nieko tokio? O, gerai, gerai. Pasakyk, kad jie neplauktų. Reikia perduoti signalą, kad jie mūsų nenutaranuotų. Turi kokią sireną? Gal reikia kokią muzončiką įsileisti? O, žiūrėk, erelis skrenda, tuoj pačiups mus. Erelį, erelį, gražusis paukštelį. O, juk atakuoja, matai. Gerai, varom toliau. Mes jau plaukiam, žinok, nebegerai. Irgi ten. Čia žvejoja dėdės, mes įplauksim į juos. Nu, vėžinsim. Varyk, varyk. Greičiau. Greičiau. O, gerai, eina. Labai gerai. Geras kapitonas. Reikia pasivyti mums laivą šitą. Kuo tu pasivysi šitą pagalį? Gerai.